parvežėm mažytės brolį, pasą palikom, plaukam dabar pas tą senuką. Šiuniai, vis dar rankaklius turit, kur davėm. Vat, plaukiam pa šuniukus tos. Šiuniai, labas, prisimeni mane, ką? O prisimeni mane, nio? Labas, šiniukau, prisimeni, ką? Prisimeni, ką? Šiniukau, labas. Kalėdų senelis parbranda. Ko toks laimingas? Ko toks laimingas? Ei, kiek visko priplauta, kiek šiukšlių. Ui, kiek visko priplauta. Tam biškai tokia diena apsiniaukas, kad trys šuniukai, o kur dar du? Iš penkių šuniukų trys beliuko. Gerai. Kapam ką. Šiniai. Trys šuniukai, du sakė, kažkur išvežė į kažkokius namus. Gyvena vagarda kažką. Eitau, kiek šiukšlių priplaukė iš namą. Nuvežama į stelį. Pasakėm apie kastraciją. Ten tik su salos savivaldybė pasišnekėti, jie ten žino tą senuką, sunku su juo čia susikalbėti. O, kilimą turi žiūrėti, džiūsta. Kiek šiukšlių paplauna į pusą? Inkara? Na, parbrisk.